išsipūsti ir kad galėtum tu gerai patūsinti. Nu ką, reikia pradėti ir prie savo projektų kažkaip tai prieiti. Darom kitiem mašinam, mes kaip atsivys be batų savo niekada nepasidarom nieko. Tai va, turim dabar tokią situaciją. Kaip dažniausiai skubėdami, aišku, padarom ne visai gerus sprendimus ir liemą susivirinom, reikėjo gal jį biškį ir vėliau virint, nes dabar kaip ir gan sudėtinga prie visko prieiti. Nu, bet prieisim, ne problema, pasidarysim jau čia tą mašiną, bet kokiu atveju čia va. Vietos tiek, tai gal vaiko vežimukas, sportinukas ir tilps, kai viską pabaigsim, žiūrėsim. Bet dabar toliau reikalai tokie. Po biškį dedu jau garso, vibro izoliaciją, čia reikia, kaip rodžiu, anksčiau yra skylės tokios. Tai čia dabar du sluoksniai Comfort Mato Extreme. Tai čia iš vienos pusės ir iš kitos pusės užklijuota, nes čia tokia skylė buvo. Tai dabar jau čia atkaitinus labai gal ir pajudėtų, bet šiaip tai kaip medinis. Tai toliau planas užsidengti šitas skylės. O toliau žiūrėsim klausimas, kaip čia dabar tą apdailinę plokštę reiks daryti, nes jinai čia tokia yra iš čia dalis yra, tai jinai tokia iš trijų dalių. Tai žiūrėsim, kaip čia padaryti teisingai, bet mane gazdina šitos vietos, kad čia reikia va su čia va sujungti. Bet kažkaip sujungsim, bet kokiu atveju sugalvosim. Ir šiandien norėtumėm susidėti žemą dažnius. Reikia čia dar vieną skersinį apačioj įvyrint va čia. Nes nesigaus lygiai, tai bus lygus paviršius vienai plokštį uždėti. Turėtų būti kaip ir viskas good. Man tas dėžę padarė Sound Cube'ui. Čia biškai nemažai litrų, man atrodo, gaunasi eina, ne? Virš 100, tai tikrai. 120. Pigesnis modelis, bet pigiai ir su daug galios. Šiai yra realiai DD pigesnė klasė, tik tai kitų pavadinimo, bet toj pačio gamyklo gaminama. Tai va, 1200 W už 2 eurų, tai ir iš tokio plus minus normalaus gamintojo, kaip DD, nekoks ten gas ar dar kažkas, tai kur kinietis, tai manau tikrai protinga kaina. Mersas, išsiurbliavau bagažinę, man tasai sudės panelės ir eisim prisies derint. Dar ten tuos langų reikia surinkti dalykiukus visus ir eisim derint. Tokį progresą turim. Man tas labai puikiai telpa į bagažinę. Netgi sumažinta. Su visų rėmų puikiai telpa. Sulyst čia išsardėm viską. Va, matot, kaip gražiai telpa. Čia nusiemiau dabar visą galą. Au. Reikia biškį apsitvarkiau, čia tą visą kantą išpjautą, užklijau izolką, kad nesusipjausti. Čia taip įdomiai ta mašina padaryta. Čia va labai didelės ertmes turim, kurios tenais keurai pereina į saloną, va čia irgi keurai yra į saloną, čia irgi keurai yra, ne į saloną, į bagažinę. Tai va čia va irgi šviečia, tai oho, kas čia barška, tai patys pagalys. Tai čia viską užsandarint reikia, čia viską užsandarint, tenais irgi užsandarint. Čia aišku viską vibro klijuosim. Ir čia dar turėjau minčių, kad jeigu kada trūks priežbosio, tai čia labai labai faina yra vieta, kaip jį būtų galima įdėti. Labai geras tūris čia gaunasi, didžiulis. Galima išvibruoti, padaryti kokį statramstį ir čia turėtų būti realiai kaip dvi žemą dažnių dėžės. Tai čia gal ateity kažkada tai pagalvosiu, ką daryti. Nes va tūris ausias. Taip
čia gerai gautųsi, bet ateity pagalvosiu, jeigu trūks iš durų priekinių, tai dadėsim, nes tikslas tą mašiną padaryti tokią kokybiškai grojančią, kiek įmanoma, bet ir kad galėtum tu gerai patūsinti, kad garso būtų daug ir kokybiškai, bet viduj, ne laukė, ne dar kažkur viduj, kad tiesiog turėti daug garso lygio. Tai kadangi tokios mašinos dar nesudaręs, visada tik tai SQ, dar kažkas, tai ten šiaip pigiai, brangiai, visokie variantai, tai va tokį variantą dabar susigalvojau padaryti, kad kiek įmanoma kokybiškai mašinai garsiai klausyti ir su labai didžiulio kontrolė, su labai didžiulio jėga. Tai va, žiūrėsim. Tai jau remukai virinom paskutinį čia tą gale va tenais va. Dabar bus toks labai įdomus reikaliukas eiti išsimatuoti ir kokią plokštę daryti. Nu ką, tai truputis revizijų reikėjo padaryti kitaip, špiojom vieną didelę plokštę, žodžiu netelpa, perpijom per pusę, sudedam tada kiti matmenys neteisingi, nu aišku blogai pasimatavom ir žodžiu taip gausi. Tai dabar jau antra versija plokščių, galvojau, kad tilps su viena plokštė, bet kadangi labai anga maža, tai neina kaip įkišti. Tai teko pjauti per pusę, bet dar geriau gaunasi, nes tada čia darom papildomą tvirtinimą, du iš tikrųjų net. Nes čia madažinis stovės vienas čia, tai čia per vidurį plokštą silpna vieta labai gaunasi, tai geriau yra dar sutvirtinti, nes ir galvojau, kokį breisingą padaryti, kad būtų tvirta. Tai gausis dabar metaliniai, iš karto juos suksis plokštį ir bus realiai viskas tvarkoj. O dar toks įdomus niuansas čia yra... Čia yra skylės tiesiai į saloną ir čia yra skylės per visą kėbulą eina, keurai tenai ir perina tiesiai, tai dabar kol kas nesandarinsim, kol paleisim, pažiūrėsim, kas gausis taip, nes realiai gaunasi kaip fazika. Einam dirbti. Nu ką, toliau truputis progreso, pjaunam jau kaip ir skylės garsiakalbėm, biški per mažą šitą skylę išpjaujam, tai netelpa garsiakalbis. Bet čia maža problema, čia kaip ir viskas realiai done, apsišveitė metalais trupučiuką, čia tie du tvirtinimai suvirinti naujai, tai plokštė remsis iš čia į viršų ir reikia jį dar užizoliuoti, čia visur, bet kol kas atrodom taip. Tai žodžiu, bent jau dabar padarėm tokį variantą, trys sluoksniai bitumo. Ekstrymo. Labai norint, turbūt dar iš kitos pusės užklijuosiu ir čia bus realiai mirtinas turbūt reikalas, nes čia dar apdailinė plokštė dėsis to tokia turbūt. Tai dabar jau pripjautos skylės yra. Einam dėt garsiakalbių bandyti ir sukt. Čia biški reikaliukas bus, nes čia reikia įlys, čia taip realiai tai nėra vietos visai. Aš tai didelis niekaip nelendu, man tas bandys įlys ir bandysim sukt. Labai mažai vietos tenais. Bet, jau turim va tokias dvi skylės, tai atsinešiu antrą garsiakalbį, ten vienas, nu ir ką, bandysim užjungt pirmiem įspūdžiam, pasižiūrėt, kas čia vyksta ir kaip čia tie groja, variantas tikrai ne iš geriausių dirbt, maža mašina. Maža bagažinė, tas dujų balionas, dar nebūtų dujų baliono, tai būtų dar visai taip kažkaip tai normaliai, nes įkrist galėtum, o dabar tai viskas labai trumpa vieta rankam ir nėra kaip. Nerodžiau dar nuo ko čia ta visa sistema Volvo groja. Įvažiavom į Austriją į pirmą kelionę, paėmiau ant greito labai ir pajungiau. Čia originaliai stoju šitoj vietoj toks Alpinos. 4 kanalų stiprintuvas, 4x50, tai realiai visą va jį išardžiau ir viskas čia pasijungia MP12 Max, tai viskas net realiai ant originalių laidų, nu išsimk, va originali fiškė ateina signalo iš mago, čia sužadinimas iš karto, viskas maitinimas net ant originalių fiškių. Tai dabar kol kas dar šitą visą reikalą paliekam. Reikia tik tai perjungti MP12 ant... Čia buvo ant 4 kanalų, jis turi 8 kanalus po 100 W. Tai dabar jau kadangi žemadažinius paleidom, nes ta visa sistema buvo su pasyviais filtrais. Prieki trijuostė pasyviai paleista, tai nuo dviejų kanalų nuo šito.
Ir gale čia buvo dviejuostė irgi su pasyviais filtrais ir jinai irgi buvo nuo dviejų kanalų paleista, tai keturi realiai kanalai po 100 W. Ir kažkiek tai ten derinimo. Tai dabar, kadangi jau įdėjom žemadažnius, jau viskas groja, viskas gerai, tai dabar biškį reikia daugiau galios, nes turim daugiau galios, tai reikia daugiau ir pajungt biškį. Čia realiai, va taip, va, atrodo viskas. Į originalią vietą, tas originalus stiprintuvas dar net didesnis už šitą buvo. Tai dabar greitai pajungiam. Ir kol kas ta sistema gros taip, o paskui jau kai darysim, vesimės visus laidus ir viską naujai, tai jau visai kiti stiprintuvai. Čia va, vietos matosi yra nemažai. O dabar viską užsadarint reikia, nes dabar groja jau viskas, bet per va čia per tas kelias į saloną viską pumpuoja, tai turėtų pagerėti rezultatas dar. Nu ką, pirmą derinimo sesiją padariau jau vakar. Gerai yra paimti ir pasilsėti arba kelias valandas, arba geriausiai dieną kokio pailsėti nuo sistemos ir derinti kitą dieną toliau. Tai šiandien darau dar vieną sesiją, jau turbūt galutinę, pažiūrėsiu kaip gausis. Kol kas nesu dar patenkintas kaip groja, bet jau kažkas į tą pusę, tai dar pamandysiu kažkiek tai parodyti timelapso, kaip ten vyksta tie reikalai. Nes šiuo momentu neturiu labai daug laiko, kad paimti ir papasakoti, kaip ten viskas vyksta. O kartais ir paslapčių būna kokių. Tai kol kas tada sėdam ir darom antrą derinimo seriją. Nu ką, su Mersu baigiam, dar prisėdau, paderinau greitai, kaip ir viskas tvarkoji. Reikia, kad sistema dar prasigrotų ir tada gal padarysim dar kažkiek pakeitimų, bet šiaip jau neblogai groja, biškį reikėjo pavargti daugiau negu tikėjusi, bet groja. O toliau, einam žiūrėti, ką čia turėsim toliau. Tai turbūt lauksim senuko. O čia garsai truputį pertvarka vyksta pas mus. Labai dulkės eidavo į viršų. Tai čia šiaip planas yra sieną pasistatyti, bet kol kas nelabai yra tam laiko. Tai beveik gavosi siena. Šiltnamis gavosi. Šilta vidui? Tai bet ten visada ir bus šilta dabar. Šiaip iš šitos pusės, ai va, nu matosi biškį, kad kažkas tai vaikšta, bet... Tai va, laukiam kitos mašinos. Šiandien tiek.